atveju. Pirmas dalykas, pareigūnas neprisistatė, privažiavęs, neprisistatė, nieko neprisistatė, nieko neprisistatė. Va, štai, dabar tai nuodo, tu neprisistatė. Kas per dokumentai, kas šiaip per dokumentai, tai vykdykite, tu patroliuokit, prie to čia aš dabar. Aš miške vaikščiu. Viskas tvarkoj. O ko, ne? O kodėl aš taip turėčiau, jūs dabar mane provokuojat vidury gatvės, net vidury gatvės, vidury tapo. Taip, jūs jau provokuojat. Neprovokuojam, ar ne? Savo tapatybės dokumentą pateikti. O kodėl turėčiau? Arba pasakyti. O kodėl turėčiau? Ką reiškia, kodėl turėčiau? Pateikti savo... Ką reiškia, kodėl turėčiau? Klausiu, kodėl turėčiau jums pateikti savo tapatybę. Na, tai va. Prieikit prie manęs. Aš pastovėsiu čia, kur jūs mane susistabdėt, aš ir pastovėsiu. Viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja. Kokiu tikslu jūs norite? Jūs prašau nelįst prie manęs. Neturit nieko. Prašau nelįst prie manęs. Tai gerai, dokumentą savo pateikit. Neprivalau nešiotis. Gal paieškomas esat? Neprivalau nešiotis. Tai taip, gerai, savo vardą pavardę tada pasakyti. Kokiu tikslu jūs domitis to? Ką reiškia, kokiu tikslu? Tai aš klausiu jūsų, kokiu tikslu jūs padomitis? Aš jau aiškinu, vykdom patruliavimą ar ne? Tai vykdykit, prie ko čia aš dabar? Patruliuokit toliau savo pirmin, patruliuokit per pešių takus. Neprivalau nešiotis. Kas čia darosi dabar? Prie savęs kažkų daiktų. Ne jūsų reikalas. Turit, neturit. Ne jūsų reikalas. Ko jūs norite iš manęs? Aš nesvartau, jūs kiekvieną dieną taip kabinėtis prie žmonių. Ką reiškia kiekvieną? Kabinėtis taip kiekvieną dieną prie žmonių? Taigi policija, dirbam. Tai dirbkit, ne ko čia dabar praeivė jūs? Kas tau darosi? Neprivalau nešiotis. Neprivalau nešiotis. Viskas tvarkau. Nu ir viskas, ko jūs norite? Pasakykit. Kokiu tikslu jūs klausote? Aš jums dar kartą kartuoju. Nu. Ne? Taip. Pasižiūrėsim sistemą. Taip. Nesate paieškoti. Prie ko čia dabar? Patruliuokit, paaišku, tai kas dabar? Viskas yra gerai. Kas dabar? Aš įvykdžiau. Gerai, aš dabar įvykdžiau kažką tai pažeidžiau čia. Kokiu tikslu jūs pas mane, bet tai klausot. Aš kažką tai nusižengiau. Jūs vidury gatvės einančio žmogaus galit sustoti ir dokumentų prašyti. Palaukit, stop, ne, taip nebus. Taip nebus. Vykdom viešą patruliavimą, ar ne? Vykdykit, prašau, va, pirmin atgal. Dokumentą pateiksit, nepateiksit. Neturiu jokios, nes nešioju, neprivalau nešioju. Ei, rankas nuo manęs, rankas nuo manęs. Rankas darosi, rankas nuo manęs. Kažkių neleistinių daiktų turi. Neturiu ir niekada neturėjau. Kodėl? Rankas nuo manęs. Rankas nuo manęs. Tai aš pakėlęs, kad jūs... Vardą, pavardę, pasakykit. Kokiu tikslu jūs pas matai klausiat, aš niekaip nesuprantu. Dar kartą sakau, vykdom patruliavimą. Tai patruliuokit, nu, prie ko čia aš dabar pėstysis, prie ko čia jums yra, aš nesuprantu, kas atsitiko. Pateikit dokumentą, prašau. Neprivalau nešiotis Lietuvos valstybei dokumento, neprivalau nešiotis. Tai gerai, tai nu, tai viskas, vardą pavardę. Kokiu tikslu jūs tai norit? Ką reiškia, kokiu tikslu? Kas jums, kodėl, kokiu... Ar ne? O jūs man irgi keliat įtarimą, jūs kabinėtis prie žmonių. Aš nesikabinėjau. Kabinėtis prie žmonių. Vykdau savo pareigas, ar ne? Kokias pareigas? Tai pareigas, važiuokit ir vykdykit. Aš vykdau patruliavimą. Kokiu tikslu jūs tai norite? Aš jau dar kartą sakau, vykdykite teisėtus pareigūnų reikalavimus. Kokius? Ar ne? Kokius? Savo vardą, pavardę. Stovėk, sustok, palauk, kas čia darosi. Savo vardą, pavardę, pasakykit. Kokiu tikslu jūs tai domitės? Jūs gal panaudosit kažkam tai neteisėtam. Aš netikiu policiją, nu ir ką dabar? Kam panaudosim? Tai čia jau ne mano reikalas. Nu viską neteisėtam veiksmam. Kokiem? Visiem jūsų neteisėtėm veiksmam. Gerai, gerbiamosis, pasakykit dar kartą, sakau savo vardą, pavardę, patikrinsim sistemą. Prisistatykit, prašau. Vardas, pavardė, nemoku skaityti. Kopa, iš kur jūs, kas jūs toks. Viskas yra, esam žymėti ar ne. Sakau, aš nemoku skaityti. Gerai, gerbiamosis, nedarom savo vardą, pavardę. Savo vardą, pavardę pasakykit. Kokiu tikslu jūs tai domitės? Ar nesakau ieškomos? Kas čia vidury gatvės? Čia kas prevenciniai kažkokie įstatymai atsirado naujai, kad galima vidury gatvės žmogų sustabdyti ir jį pasitikrinti, ar jisai paieškomas ar nepaieškomas? Supratau, gerai. Ką? Rankas nuo manęs, rankas nuo manęs. Rankas nuo manęs. Vykdom teisėtus pareigūnų reikalavimus. Rankas nuo manęs, prašau. Rankas prašau nuo manęs. Ei, kas čia darosi? Rankas nuo manęs. Rankas nuo manęs. Rankas nuo manęs. Jūs manęs irgi nedykit. Rankas nuo manęs. Kas čia darosi dabar? Jūs čia vidury gatvės, vidury pešiųjų perės, vidury pešiųjų tako visą laiką dokumentus tikrinat? Pešiųjų? Pešiųjų dokumentus tikrinat, taip? Ei, rankas nuo manęs. O tu nuo alkoholio neapsvaigęs, nuo tą smirdą. Palauk, kad aš paskambinsiu policijai.